mielos merginos, labai laukiu ir nekantrau, kada galėsiu atsisėsti ir su jumis pasidalinti tais daiktais, kuriuos gavau, nes tiesą pasakius, daugelis jų man labai džiugina širdį, nes jie yra geros kokybės, jie yra gražus, madingi ir, na, aš tiesiog labai džiaugiuosi, kad juos išsirinkau ir gavau. Ir taip, visi šitie daiktai, kuriuos jūs matysite šiame video, yra man atsiųsti iš užsienio kompanijų. Ir be abejo nuorodas į kiekvieną mano rodomą daiktą jūs rasite filmuko aprašyme. Ir dar prieš pradedimą noriu paminėti tokį nedidelį dalykėlį, kaip kad šios kompanijos manęs nei pareigojo, nei man sumokėjo, nei dar kažkatais, kad aš jų produktus girčiau. Tad šiame video jūs sužinosite mano tikrą ir nuoširdžią nuomenę apie šios daiktus. Ir kadangi jau tai pasakiau, manau, galime pradėti. Prieš jau pradedama rodyti tos daiktus. Dar noriu jums papasakoti apie štai šiuos savo auskarus, kuriuos pirkau pati eBay'e. Nuo tos dienos, kai tik aš juos gavau, aš juos taip pamėgau ir nešioju kiekvieną progą, kuomet tik turiu galimybę. Ir tiesą pasakius, jie yra pakankamai tokie kokybiški, nėra labai sunkus, nesveria ausies. Na ir tikrai yra tokie labai patogus ir šiuo metu mano mėgstamiausi blizgučiai. Ir dabar jau galime pradėti nuo tų daiktų, kągi aš gavau. Ir pradėti noriu nuo Dresslink, nes iš jų gavau daugiausiai 5 daiktus, iš kurių su vienu jau mane matėte, kai keliuose filmukuose, nei vienas iš tų filmukų nebuvo mano. Ir iš to jūs jau tikriausiai galite suprasti, kad jinai man tikrai labai patinka. O kasgi man joje patinka? Tai, kad yra gražios, ryškios spalvos, tas marginimas yra tikrai labai gražiai išsidėstęs, jinai yra tvarkinga, jokių siūlelių, kažkokių netitikimų, rankovytės gražios, kalneriukas. Na, aš jai tiesiog neturiu visiškai jokių priekaištų. Ir tai, kas man joje patinka labiausiai, tai yra būtent tai, kad pati medžiaga, jinai yra tokia vos permatoma, bet jinai yra pakankamai tvirta. Nėra toks, žinot, kaip kad skysta medžiagėlė, kuri tamposi visas pusės. Tikrai taip nėra, jinai yra vos permatoma. Super, labai patogi, labai maloni, tikrai nesiglamžanti. Na, tiesiog tai yra mano mėgstamiausias spalvotas rūbas šiuo metu. Na, o kalbant apie nespalvotus rūbus, tai turiu jums papasakoti apie štai šią palaidinę, kurią vilkiu šiuo metu. Jinai irgi yra iš Dresslink, jinai irgi man labai patinka, medžiaga yra kokybiška. Ši palaidinė taip pat yra mano mėgstama ir labai dažnai nešiojama, nes yra be galo patogi. Ir šią dėkingą šviesį pilką spalvą tikrai galima prie daug ko priderinti. Vienas toksai dalykėlis, kuris galbūt man yra keistas, yra tai, kad man trūksta rankovės, nu, kokiu 10 cm. Aš nežinau, čia 3 ketvirčių, na, ne visai, galbūt čia būtų, ar ne, 3 ketvirčių rankovės, na, su to rankovės ilgi man yra aišku. Toliau iš Dresslink išsirinkau štai tokį auksinį dirželį su dviem lapeliais priekyje, kurie užsisaga, na, tokiu kabliuku. Bet kuo man patinka šitas dželis, jis man patinka labai, dėl to, kad jis yra toksai masyvus, jisai irgi nėra pigus, savyje turi tokio tinkamo svorio, lapeliai, na, gražiai taip atrodo. Aš juos pirkau, tiesą pasakius, prie paprastos juodos suknelės. Turėjau tokią, žinot, platėjančią maždaug nuo krūtinės ir galvojau, kad kai norėsiu, kad jinai daugiau susiimtų per liemenį, tai užsisėksiu štai šitą dirželį. Ir kas man jame patinka labiausiai, tai būtent pats dirželis, kuris yra toksai kaip metalinė spiruoklė, ten viduje nėra jokios tuščios gumos, čia nėra jokio apvado, kur, žinot, prasitempusi, kažkas negražaus matytųsi. Na, tai yra tikrai puikios kokybės dirželis, kurį, manau, tikrai ne vieną kartą rasiu kur priderinti. Taip pat išsirinkau dar štai tokią smulkmenėlę nagų lakams, kas yra tiesiog nagų lipdukai ir jie yra puikus tam, kad jeigu, na, neturite kažkokių ypatingų talentų ar ne, kad kažką gražaus ant nagų išsipiešti, tai visą laiką galite pasukčiauti tokiais dalykėliais. Ir dar vienas toks dalykas, dėl ko man jie labai patinka, ir aš tiesiog pasakysiu antrą kartą užsisakiau šituos lipdukus, tai dėl to, kad aš neturiu gebėjimų labai gražiai nusilakuoti savo nagus ir labai dažnai susigadinu juos, tad šitie lipdukai yra puikus būdas visą tai paslėpti. Na, tiesiog galima išsirinkti gražią gilytę, užsidėti ant tos vietos, kur įvyko nelaimė ir voilà, turime gražius, tvarkingus, papuoštus nagus su akcentu. Ir būtent štai šiuos lipdukus dabar galite matyti ant mano nagų, nes vakar vakare kaip tik persilakavau nagus ir nusprendžiau jais pasipuošti. Na ir paskutinis daiktas iš Dresslink yra susijęs su artėjančiomis didžiosiomis šventėmis. Nes būtent šio laikotarpio metu aš mėgstu visus savo kambario kampus apkarstyti švieselėmis. Ir šį kartą aš išsirinkau štai tokias
žvaigždutės formos švieselės, kurias gavau pagygins mano šito kampo šviečiančias lemputės, surožytės ir kur nors ant lango pasipuošėmis ir panašiai. Dėl mano šitas planas nepavyko, nes būtent šios lemputės neveikia. Apie tai pranešiu dreslinkui, jie pažadėjo man atsiųsti naujas, tai kaip manau viskas ir bus gerai. Aš ant jų dėl to nepykstu, ar ne, nes manau tikrai gali pasitaikyti atvejus, kai ir mūsų senukose mes galime įsigyti kažką, kas neveikia. Tiesiog svarbiausia yra laiku kryptis į pardavėją, kad pakeistų brokuotą prekį. Tai va, bet kokiu atveju šitas lemputės, na, būtų buvusios tikrai labai fainos, nes, na, vėl, kad neveikia, man jūs patinka. Na, toliau perinu prie kompanijos Aromui, iš kurios turiu du rūbus, iš kurių man vienas labai patinka, iš kurių vienas toks sauso. Ir pradėsiu nuo to, kuris man labai tinka. Aš turiu minį būtent štai šią juodą palaidinę, kuri viršuje turi juodos odos imitaciją, o apačioje yra tiesiog tokia laisvai krentanti juoda medžiagėlė. Na ir ši palaidinė man taip pat labai patinka dėl savo kokybės. Nėra jokių ten brokuotų išlindusių siuliukų ar galiukų. Ypatingai mane nustebino kokybiški rankogaliai, kurie turi išsagytes ir medžiaga vėl, kaip sakau, tokia tvirta. Na tikrai tai yra labai malonus rūbas nešioti ir aš labai džiaugiuosi, kad išsirinkau šią palaidinę. Na, o kitas daiktas iš Romvi yra štai toks kreminis šviesus paltukas su didelė apykaklė. Aš manau, jis yra tikrai madingas, gražus, tvarkingas ir aš manau, jam skirčiau didesnį vertinimą, nes šiam momentui man jis yra toksai sausau, vien dėl to, kad, na, manau, šis rūbas nėra pritaikytas mūsų sezonams. Vėlyvą rudenį jau būtų sudėtinga su juo pavaikščioti, apie žiemą net kalbų negali būti, tad štai šis rūbelis mums labiau tiktų nešioti vėlyvą pavasarį, vasarą ir ankstyvą rudenį, kuomet dar yra pakankamai šilta. Nuo toliau liko taip pat du rūbai iš kompanijos Shein ir vėlgi vienas iš jų man labai patinka, o kitas yra toksai sausau. Ir pradėsiu nuo to, kuris man labai patinka ir tai būtų štai toks trapecijos formos, pakankamai ilgas iki kelių juodas sijonas. Medžiaga yra tvirta, suteikia pakankamai tokį ir šilumos jausmą. Su juo drąsiai galima vaikščioti ir vėlyvą rudenį. Ir kas svarbiausia, jisai nesiglamžo. Ir šį sijoną aš taip pat vilkėjau per YouTuber susitikimą. Tai gal buvo sunku jį pastebėti. O antrasis daiktas yra būtent štai ši palaidinė. Ir ties pasakius, sijonus su šią palaidinę stengiuosi rinktis tokį kaip komplektą. Galėčiau nešiotis kartu, nes sijonas yra aukštesnių liemenių. O štai šita palaidinė turi štai tokius ilgus siūlus. Ir tai yra būtent ta palaidinė, žinai, kurią galima susirišti aplink liemenį. Ir pirmoji mano reakcija, kai tik pamačiau šitą palaidinę, buvo visiška atmetimo. Nes galvojau, kas čia per snargliai ir tokia lengvai tystanti medžiaga, tu nieko gero, kokybės nėra ir panašiai. Na, ir medžiagytė tokia tampama. Na, tiesiog pirmas įspūdis buvo tikrai ne, toksai visiškas atmetimas. Tačiau, kai užsidėjau, atrodo visas vaizdas kaip ir susidėjo į savo vietas. Viskas taip ir turi būti, viskas yra gerai ir tvarkingai. Na, ir nežinau, tiesiog tikrai labai dvejoju, ar šitas rūbas yra man, ar jis yra geras ir kokybiškas. Tad prašysiu jūsų vertinimų ir nuomonių komentaruose, ar galima man su šito naktiu gatvę eiti ar ne. Na, tai kaip ir buvo visi daiktai, kuriais norėjau su jumis pasidalinti, pasidžiaugti. Ir be abejo, kaip visada labai laukti jūsų nuomonių komentaruose, ką jūs manote apie šios rūbus daiktus, ar jie man tinka, ar aš galiu juos nešioti jūsų nuomonę, nors dažniausiai darysiu tiek taip, kaip man atrodo. Na, bet kokiu atveju tikiuosi, kad neužilgo mes vėl pasimatysime, tad iki. Bye.